aš pratęsiu kinietišką temą, pradėsiu nuo jos. Mįslė, kurios dar niekas Lietuvoje neatspėjo. Man teko būti Kinijoje prieš keletą metų taip pat. Ir štai šventinė diena, šventadienis Kinijoje. Eina šeima, vyras ir žmona, labai gražiai pasipuošę, pilnos gatvės ir vedasi kažką trečią vidury. Kas tas trečias? Ne. Kas? Tai vat šuniukas, aišku, svarbiausia. Ne, dar trečias kartas. Va tie senukai, kurie gyvena taip ilgai, dėl to ir gyvena taip ilgai, kad Kinijoje yra žmogaus orumo deficito, nėra to, kuris yra pas mus. Reiškia, žmogus, žmogiškumas yra, nepaisant to, kad jų labai daug, yra visai kitoks požiūris negu pas mus. Ir dėl to visiškai nereikia tų daug cheminių vaistų. Taigi aš kalbėsiu apie žmogotyrą ir žmogiškus dalykus, nes įskaitant mano studijų laiką, tai aš 46 metai užsiimu žmogotyrą. Čia matau, kad jau vyresnių žmonių dar yra, bet mano tėtis buvo fiziologijos profesorius, gal kam ir dėstė, kai kas linksi galvą. Tai fiziologiškai, jeigu paimsime, pirmiausia, tai žmogus yra gyvūnas su tokiais pačiais instinktais, labai bjauriais. Jeigu man dabar kuri nors moteris pasakys, kad kai vaikutis gimė jos ir jinai žindė, vaikutis pabučiavo, padėkojo, o nekando, nedraskė, tai pasakysiu, kad jūs meluojat. Mes esam tokie patys plėšrūnai, tai kaip sakė Leonardas da Vinčis, žmogus yra visų žvėrių karalius, nes jo žvėriškumas yra pats didžiausias. Didesnio žvėries, didesnio gyvulio už žmogų nėra. Taigi, o kaip tas pats mano tėtis fiziologas sakydavo, mes skiriamės nuo gyvūno tuo, kad mes turim antrinę aukštesnę nervų sistemą. Gyvūno stuburas yra lygiagretus žemė, žemės trauka labai didelė, taip mes atsistojom šitaip. Esam tiltas tarp žemės ir dangaus. Mūsų galva atspindi saulę, planetas pagal viską ir mes esam daugybė žmonių, nu ne daugybė, bet dėja vis daugiau, tų, kurie prievartauja, vagia ir dar degina išprievartautas merginas ir paskui reikalauja savo nuostabių sąlygų kalėjime ir dar laimi bylas, kaip Breivikas 62 šaudęs. Žodžiu, tie žmonės smunka dar žemiau negu gyvulys. Jie eina į žemę, reiškia į atmatas, bet kad mes nežvėrėtumėm, kad mes galėtumėm iš to žvėriško mums įgimto būvio pakilti, mūsų kultūroje visiškai nesvarbu, ar mes esam tikintys ar netikintys, yra duota aukščiausių žmogaus galimybių matrica, į kurią mes galim stiebtis. Taigi yra vienas vyrukas mūsų kultūros istorijoje, kuris yra pats didžiausias verslininkas, nes su 30 kepaliukų duonos ir keliais litrais vyno minės pašėrė. Jis taip pat visų laikų geriausias sportininkas, nes be jokių prietaisų gali vandeniu eiti. Jis taip pat pats seksualiausias, nes ne tik Marija Magdaleno, kaip sako kai kurie nauji tyrimai, net ir Judas išdavė dėl neatsakytų jausmų. Jis pats geriausias retorius, nes kalba minioms. Žodžiu, Jėzus Kristus, kuriam yra sukauptos aukščiausios žmogaus žmogiškos savybės. O mes esam tie, kurie kabo beorė erdvėj, tarp gyvulio ir tarp to dieviškojo impulso. Ir mes galim rinktis, ar kristi, ar kilti. Ir vat mūsų, aš kategoriškai atsisakau, nežinau kaip jūs, galvot, kad mano tėvai susibėgo kažkada, kaip šuniukai, reiškia, turėjo sueiti ir kaip mėsos gabalas, tai tik į mane išmetė šį gyvenimą. Aš tikiu, kad aš turiu savo vietą, savo prasmę ir savo misiją, kaip ir kiekvienas žmogus šitam gyvenime. Ir mūsų svarbiausias uždavinys, kad būti sveiku ir kuo mažiau reikėtų tų kažkokių žvėriškų recidyvų ir kad kuo mažiau reikėtų sirgti ir vaistų naudoti, tai būtent surasti savo vietą. Kaip sakė Čiurlionis, pasaulis tai yra didžiulė simfonija. Mes esam nata kažkokia. Ar tu esi nata, ar tu esi pauzė. Vat tas žmogus, kuris randa tą savo vietą, jis yra pilnavertis. Jis laimingas, jis išsipildo savo, jo šeima laiminga ir jis kuria bendrąjį gėrį. Ta, apie kurį dėl Lietuvoje prisimenama tik tai kaip prokurorai. Sako, kad jis yra jau pažeistas. Mes esam, Lietuvoje yra labai daug nelaimingų žmonių, dėl to, kad yra labai ne savo vietoj. Pradedant aukščiausiai žmonėm, kurie Seime yra,
kaip pagal tą pasaką nemoku nei skaityti, nei rašyti, o mane karalium nori pastatyti ir pastatė, ir aš ten kažkokiu, reiškia, Baltik įvarytą sėdžiu, reiškia, ir drebu, ir nežinau, kada mane Demaskuos išmes kaip iš barščių mustelį ir panašiai, ir panašiai. Ir vat mūsų pagrindinis uždavinys gyvenime yra suvokti vis dėlto ir suprasti, kas aš esu, kam aš esu, ką aš turiu daryti ir ko aš turiu nedaryti. Nes gyvenimas labai trumpas, žmonių labai daug, daiktų apie mane dar daugiau. Tai kai aš einu į Maksimą, aš turiu galvoti, reiškia, ko man reikia ir neprisikrauti, ko man nereikia, nes neužteks pinigų Grubiai tariant iki kitos algos. O gyvenimas taip sustatytas, kad gyvenam toj vartojimo visuomenėje, kad reiškia, mus alina, kad kuo daugiau mes visko suvalgytumėm, sunaudotumėm, prarytumėm ir dėja atbunkam. Kuo toliau, tuo labiau mes nuo kiekybės smunka gyvenimo kokybė. Mes labai mažai kalbam apie kokybišką gyvenimą. Kas yra tas kokybiškas gyvenimas? Kaip banaliai, bet Mažasis princas klausė, o kam tiek tų rožių reikia? Aš turiu tą vieną rožę. Bet yra mano ta vienintelė rožė, kurią aš koncentruojuos visą gyvenimą ir iš to turiu labai daug potyrių. Aš manau, kad Don Žuanas buvo labai nelaimingas vyrukas. Jis turėjo tiek moterų, tiek ėjo per jas, turbūt čia jau vyrų tik keli likę, turbūt žymiai daugiau tų moterų turėjo, negu mes visi kartu sudėti, bet jis niekada neturėjo pasitenkinimo. Ir vat dabar buvo toks labai garsus rusų poetas Osipas Mandelštamas, kuris dar 30 metų pradžioj parašė eilėraščių ciklą apie Staliną kaip apie vilką, kuris rija savus. Nu ir dar tada nešaudė, bet įtrėmė visą laiką. Ir vieną kartą jo žmona paklausė kažkur Voroneže, kaip sako Močiorta Nakuličkas, kažkokiam bendrabutį ant geležinės lovos, Ose, o ar mes būsim kada nors su tavim laimingi? Ir jis pasakė, laimingi? Tai yra tuščias garsas, tai nieko nereiškia. Mes turim būti protingi, kūrybingi, dori, sąžiningi, seksualūs, visi būdvardžiai kokie tik įmanoma. O iš to ir susideda ta žmogiška laimė. Mano pasitenkinimas pilnaverčių gyvenimų, kad aš esu savo vietoje ir darau maksimaliai tai, ką galiu. Sau, savo šeimai, savo aplinkai ir visiems apie mane esantiems. Ir čia aš norėčiau porą žodžių tarti jau apie jūs ir jūsų darbą. Kartais aš jums pavydžiu, vaistininkams, nes kai pagalvoju, vis tiek tokia graži aplinka, pilna visokių kvapų, ten gražių visokių stalčiukų, kuriuose man ten vaikystės tokios paslaptys atrodo yra, ar ne? Ir jūs, kaip dabar liepia televizija, pasitark su vaistininku, ar ne? Tai aš mokausi vaistinėse kantrybės, nes labai neturiu laiko, dirbu daug kur visokių darbų, atbėgu ir koks nors žmogelis arba vienišas paliktas, kurio visi vaikai ir proanūkiai išsilakstė kaip žydo bitės, kaip sako, po Europą vargšiais pavėdojasi vaistininkiai. Tarėsi ne apie vaistus, o apie visą gyvenimą bėdavojasi. Tai jūs esat išpažinčių klausytojai, taip? Tų, kurie nevaikšto į bažnyčią ir tai daro, tai mokat, tai yra nuostabu. Ir aš norėčiau truputį jums keletą tokių irgi labai praktinių patarimų, kad nebūtų tik tai oro aušinimas. Na, pirmiausia, apie kūno kalbą. Jeigu mes norim suvokti ir suprasti, ar žmogus sako tiesą, ar ne, vis meluoja, mums tai svarbu, kaip manot, į kokią organą matomą žmogaus jūs žiūrėtumėte? Akis? Mano tėtis sakydavo, visi Seimo nariai kiaulės akis įsidėję. O rusų yra posakis, vriotna galubom glazų meluoja su žydrom akim, reiškia. Ne akis, koks būtų kitas variantas? Rankos, labai teisingai. Bet matot, aš kalbu jums ir vis bandau jūs pasiekti. Va čia širdis, jausmai, emocijos, iš čia eina rankos. Ir gali būti, kad aš čia prieš jūs stoviu, 100 spektaklių pastatęs profesorius, viską, jau toks jau tų paskaitų paskaitęs, pažiūrėkite mano rankas, ar ne? O rankos pačios glamžo, kažką jaudinasi, nervinasi vis tiek. Kaip čia tie vaistininkai, ar prarys ar neprarys, ką aš kalbu. Ar nušvilps ar nenušvilps mane. Dabar, kai verslininkai, aš daug skaitau paskaitų verslininkams ir sako, kad jiems reikia kokių nors tokių gerų pardavimų, žmonių jaunų, ateina vadybininkai, baigia, sako, aš esu ten kietas. Nu, sakau, neklausykit, nes kalbėti visi moka, liežuvį pakabinti gali būti. Paprašykit pereit per kambarį, paduoti ten ką nors atnešti ir žiūrėkit į kojas. Kojose yra indikatorių žmogaus valios.
Kodėl kareiviai visą laiką žygiuoja? 1, 2, 3, 1, 2, 3, kad būtų koviniai parengti. Ir vat jeigu kojo kaip sasiskos, arba kaip to žmogelio tas daiktas, kuriam Viagros reikia, tai gali kalbėti, ką nori tas žmogus, nebus jis tas ryžtingas. Dabar apie akis. Bet su akimis labai įdomu. Jeigu aš niekam nepažiūrėčiau niekada į akis, dabar šitoje auditorijoje, tai sakytume, tai tas padėgymas melagis, velnių priėdęs, nenuoširdus. Iš kitos pusės, va, teisingai, ko čia lindi man į dušę, ko čia spoksait man į akis, ar ne? Tai kaip labai keistai išeina. Ir nežiūrėti akis nemandagu, ir per daug žiūrėti akis nemandagu. Reiškia, toks žvilgtert ir nuimt, žvilgtert ir nuimt. Arba nebent jau esi labai artimas, kaip mano jaunystės draugė Gintarė Jautakaitė dainavo, kad pasiklydom vienas kito akise tenais prasmegom, jau tik tada, jeigu intimus mūsų ryšys yra. Akise, kaip ten bebūtų, yra giliausias vis dėlto mūsų dvasios, va tos pagrindinės mūsų kažkokios, sakyčiam, taip užslėptos esmės rodiklis. Labai dažnai galima literatūroje rasti tokį aprašymą, kad jis buvo labai linksmas, visuomenės siela, o akis visą laiką buvo liūdnos. Ir akis žiūrėti yra žmonių labai pavojinga, nes principe galima pamatyti tas akis, kurios tave taip suneramins ir tu nežinosi, ką daryti. Tu suprasi, kad jam žmogui labai blogai, bet kai tu bandysi jam tas akis, jis baigtų, ką tu čia, o paskui sužinosi, kad jis pasikorė po savaitės arba užsimušė su mašina. Tai labai aiškiai matosi akise žmogaus. Dėl to žiūrėjimas akis yra rizika, jos prisėmimas. Jeigu aš pažiūrėjau, kad žmogų perskaičiau giliai ir aš negaliu abejingas, kažką turiu daryti. Dabar toks magija tokia nedidelė, bet čia baltoji magija. Jeigu jūs, pavyzdžiui, turite problemų su kokiu nors žmogum, su bendradarbiu, ar su šeimos nariu, ar su vaikais, ar su tėvais, su kuriais esat susiję, bet negalit susikalbėti, nesuprantat. Vat, pykstatės, nesuprantat, to turit vis tiek išsiskirti negalit, tai reikia daryti tokį pratimą. Reikia vilko valandą, arba tą pilką valandą, kai jau temsta, kai einat miegot, kai jūs esat ne žmogus, bet dar ne daržovė, tokioj pusiau, tokioj sąmoningoj būsenoj, vietoj savo akių įsivaizduoti to žmogaus akis. Ar jos yra truputį primerktos, ar jos yra kaip tik labai išplėstos palyginti su jų, ar jos yra pavargusios, ar jos yra triškanotos, ar jos yra smalsios, kaip šitos ponios, reiškia. Ir įsivaizduoti tas akis. Mesgi sakom, pažiūrėti šitą problemą mano akimis. Visose patartėse yra labai gili prasmė paslėpta, kurią labai nesunku realizuoti praktikoje. Tai vat, darant šitą pratimą, staiga ateina to žmogaus suvokimas giluminis. Staiga supranti, ai, va, ko jis nori pasirodo, va, koks jis yra, va, kaip su juo reikia elgtis. Lygiai taip pat nuimami konfliktai gesinami. Jeigu aš turiu su žmogum konfliktą, sakykim, ar su artimu, ar nesu labai artimu, ir man neleidžia savigarbą atsiprašyti, ar pripažinti, kad aš kaltas, ir jis vaikšto kaip kalakutas ar kalakutė pasipūtęs, tai vat reikia daryti šitą pratimą ir įvyks susitaikymas, suradimas bendros kalbos vėl savaime. Ar kažkas trečias padės, ar tokia situacija atsitiks, ar kažkaip tai tokie dalykai labai paprastai atsitiks. Dabar apie bendravimą. Mes turim deficitą bendravimo labai. Mes pirmiausia, tai dabar aš jūs labai nustebinsiu ir nuvyksiu, kažkaip manoma, kad dabar gyvenantys žmonės mūsų laikais yra žmonijos evoliucijos viršūnė homo sapiens, kad mes esam daugiausia žinom, patys protingiausi, patys nevelnio. Britų psichologai. Ne veltui Britanija nori išeiti iš Europos Sąjungos. Ir jie turi racijos, nes va tas ponas Johnsonas, kuris buvo Londono meru ir kuris nori pakeisti Cameroną, jeigu nubalsuos už Brexitą, yra pasakęs tiesiai šviesiai, ne jokia ekonomika, ne jokie migrantai, tiesiog mūsų kitos vertybės, negu jų ten toje Europoje. O vertybės yra tokios, kad paskutiniais metais Britų, nežinau, ką jums pasakojo apie farmacijos firmas, bet Britų psichologai paskutiniu metu nepaprastai įdomiai tyrinėja žmogų ir daro nepaprastai įdomius atradimus. Tai vat vienas iš tų atradimų, jie paėmė 1870 metų žmogų, vidutinį europietį, Britą, ir paėmė mūsų laikų žmogų. Aš nežinau metodikos, jos neskelbė, bet jie lygino, dirbo įvairiausiais ten skaičiavimis ir rezultatas pritrenkiantis. 14,0 XIX amžiaus žmogaus naudai. Taip, intelektualinis koeficientas to žmogaus, kuris dar neturėjo jokių išmaniųjų durniųjų, reiškia,
net nebuvo girdėjęs apie televiziją, 14 punktų protingesnis tas žmogus už mus. Netgi jo fiziologinė reakcija yra greitesnė. Mūsų yra sulėtėjusi. Žodžiu, labai paprastas dalykas, kuo mes daugiau savo funkcijų deleguojam technologijoms, taip kaip bet kuri šalis Europos Sąjungai, Briuseliui, tuo labiau daugiau tų funkcijų prarandam. Aš jau sutikau pardavėją, kai dar buvo litai. Kai pirkau vieną prekę už 5 litus, kitą už 3. Sakau 8. Sako, palaukit, nežinau, reikia patikrinti. Skaičiavo minutę. Sako, tikrai 8. Iš kur jūs žinot, reiškia? Tai čia mes skamba kaip anekdotas, bet yra grina tiesa. Vėlgi, nežinau, jūs skaitėt Brėdikio knygą, mano tėčio kolega nuo vaikystės, ar ne? Kuris buvo materialistas, širdį operavo, ar ne? Ir staiga parašė sensacingą knygą paskutinę, kur pasirodo, kad ta mūsų visa medicina, tas mūsų pasitikėjimas materializmu, žmogaus, kuris visą gyvenimą kišo rankas arti prie širdies, visiškai nepasiteisino. Dabar jis padarė visai kitas išvadas. Mane labiausiai pritrenkė, žinot, kas tenais reiškia. Mes visi verkiam ir visas pasaulis verkia, kad miršta bitės. Ir tai yra didžiausia tragedija. Miršta bitės nuo elektromagnetinio lauko faktiškai. Tai akivaizdu, tik nieks nenori to įvardinti, nes milijardai, bilijonai sumokami, kad tai būtų tylima. Tai vat paskutinėje savo knygoje, jeigu skaitėt, Brėdikis padarė pats jau tyrimus, kad, reiškia, 10 minučių telefono laikymas prie ausies suardo mūsų lauką 3 valandoms. O vaikučiams, jeigu duoda telefonus nešiotis ištisai, tai reiškia į smegenų augliukus, reiškia tiesioginis vitaminas yra. Va šitas, nes tai yra elektromagnetinis laukas, prisiminkime elementarią fiziką. Elektromagnetinis laukas, mes esam gyvos būtybės ir jis mus veikia, niekur nuo to nedingsi. Aš pats naudojuosi visais telefonais, viskuo, bet man dar labai seniai, kai, atsimenu, buvau Amerikoje pas giminės labai seniai, dar prieš kokius 25 metus, ir buvo šaltas rytas rudens, ir man giminaitė sako, duok batus. Sakau, tai kad kiek aš atsimenu, net prezidentas Abraomas Linkolnas, ten toks yra anekdotas, pats batus valė. Ne, sako, mes nevalysime, aš juos pašildysiu. Ir žiūriu, stovi visi batai, ten tėtio, mamos, vaiko, ir tokius kiša kištukus ir šildo tos batus. Aš sakau, palauk, mieloji, Mary Ellen, tai tu nori, kad aš kojas nušalčiau? Sako, kaipgi priešingai, aš noriu, kad tau kaip tik būtų šiltas. Sakau, palauk, dabar aš čia pastovėjau mėnesiuką, tas šildysiu batus, mano kojos atpras pačios, reiškia, krisiu temperatūrą 1 laipsnių, aš grįšiu į Lietuvą, tada mes dar ir muilo neturėjom tuo metu, apie tokius dalykus net kalbos neėjau, ir sakau, aš tiesiog nušalsiu kojas. Čia vat akivaizdus pavyzdys, kad mes kuo daugiau deleguodami savo funkcijų naujosioms technologijoms, prarandam tą savo organinį integralumą. Didžiausia problema, sakykime, vakarų visuomenės, ir aš apie tai kalbu su, aš dėstau ir vakaruose, ir rytuose, su visais profesoriais, kolegom ir menininkų tarp, ir ne tik, vaizduotės toka. Todėl negali niekaip didžiausi ginklai nugalėti tų visų teroristų, nes jų vaizduotė veikia žymiai paslankiau. Kaip sakant, mes esam narkomanai, pasodinti ant neorganinės energijos. Tai yra dujos, nafta, elektra. Tik išsijungia, mes nieko negalim, nesugebam, reiškia, negalim 3 prie 5 pridėti. Ir kuo toliau, tuo labiau visa tai vyksta. Aš jau nekalbu kažkokių receptų beprasmiškų, kur jums ant kišam elektroninių neveikiančių milijonus kainuoja. Visa tai yra toks marazmas, reiškia, kuris iš vis naikina žmogų kaip po tokį. Naikina žmogišką giminę, naikina natūralius ryšius, naikina kiekvieno žmogaus, reiškia, kūrybiškumą, už kurį reikia labai kovoti šiais unifikuotais laikais, principe. Kai yra laisvės tik iliuzija. Kokia yra laisvė? Mes galim nueiti algą pasimti kaip norim, reiškia, bankai, kurie nemoka pelno mokesčio, mus visi pakabinę ant tų kortelių savo. Ir tu nori, nenori, reiškia, galima tokių dalykų vardinti ir vardinti ir vardinti panašiai. Tai ką aš noriu pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad jeigu jūs eisit pro katedrą, tai priekį palaidotas Maironis, žinot visi, bet pasukit į atpakalį katedros ir paskaitykit ant prelato Jakšto, Adomo Jakšto Dambrausko, mūsų pirmo matematiko, kritiko, poeto, kapo, parašytus tokius žodžius. Ne sava ugnim žėruojam, ne savo šviesą liejam. Mes gaunam save ir savo gyvenimą kaip dovaną, nepelnytą dovaną. Iš savo tėvų, iš savo giminės, kaip pratęsimą. Ir va tą dovaną, tą indą, kurį mes turim,
Mes turim visą gyvenimą žmoginti. Eiti bėgti kuo toliau nuo gyvulio ir žvėries, kuris yra mūsų prigimti. Ir taip išeiti iš šito gyvenimo, kad tas švytėjimas liktų. Kad ne tik tai kapas, ne tik tai pelenai, bet ir žmonių atminty ir netgi to jauro aplinkų liktų tie mūsų geri darbai, tas mūsų geras mąstymas, tas mūsų vienas kitam gero linkėjimas. Aš daug metų dirbu pagal tokią Michailo Čechovo sistemą. Jūs, aišku, Michailo Čechovo Kaune nieks principą kaip ir nežino, visi mano, kad pasaulis žino Sabonį ir krepšinį, gal kokie 0,05% pasaulį domisi krepšinių ir Sabonių, kai daug važinėjai sužinai. Bet jeigu jūs patektumėte į Hollywoodą, tai Kauną žinotų visi. Nes jeigu jūs paklausytumėt, kai yra teikiami Oskarai už geriausius vaidmenis, tai labai dažnai aktoriai, ypač vyrai, sako "Thank you for Mommy, Dad and Michael Čechov". Michaelas Čechovas, Michailas Čechovas palaidotas Holivude, Marilyn Monroe, Brando ir daugybės mokytojas garsių žvaigždžių 2 metus dirbo Kaune, nuo 32 iki 34 metų. Ir vat jo yra sukurta sistema tokia labai nuostabi ir jis tokį vartoja terminą aukštesnysis aš. Kad kiekvienas žmogus potencijoje ateina į šį pasaulį, turėdamas aukštesnį aš. Vat, kad tas kasdienis žmogus, kuris čia brūzda, laksto, pletkina, truputį vagia, truputį meluoja, truputį apsiperka, reiškia, jis nekuria. Ne. Bet kiekvienam iš mūsų vat, yra ta kūrėjo kibirkštis, Jėzaus Kristaus atnešta žmogui, reiškia. Ir ką mes darom? Mesgi matom save ir žmonės melagingai, per kaukę, per įvaizdį. Kūrėm įvaizdį kažkokį idiotišką Lietuvos kažkokios drąsios šalies, kas yra sukiša milijonus, kas yra visiškas melas. Škia, mes nenorim būti savim, mes apsimetam. Arba mūsų aplinka daro tokius, kad vat, mums primeta tokius bruožus ir mes va tokie būnam. Aš esu linksmutis, aš visada linksmas, paskui žiūrėk ir pasikorė po savaitės laiko tas linksmuolis. Arba panašiai. Tai vat Michailas Čechovas ir sako, kad ką gali padaryti geriausio žmogus kitam žmogui, tai matyti jį per tą aukštesnį aš, per jo geriausią esmę, per geriausius bruožus. Jis netgi taip sako, kad jeigu tu vaidini su kitu aktorium, su partneriu, nežinau, galbūt jam iš burnos blogai kvepia, reiškia, gal jis ten, nežinau, kažkokie batai, bet jo labai nuostabios žydros akys. Tai tam, kad su juo gerai suvaidintum produktyviai, kad ir tau ir jam būtų gerai, tu turi priimti per tas nuostabias gražias akis, matyt, kas jame yra gero ir nuostabaus. Juozas Grušas, su kuriuo man teko daug bendrauti, paskutinio gyvenimo ir kūrybos metu jo pjesę statyti, sakydavo, sakyk žmogui, kad jis kvailas ir jis taps kvailas. Sakyk žmogui, kad jis protingas, kad jis geras, kad jis ir jis toks bus. Mano dėstytojas buvo gruzinas iš kunigaikščių, Tumanišvilių Maskvoje ir vat, ką aš labai įsiminiau iš jo visų mokymų, tai gruzinų liaudies patarlė, kaip jis sakydavo, kad jeigu turi pasakyti, ką nors žmogui gero, tai pasakyk. Nes nieks nepasakys, visi susisarmatys, nutylės, nepatogu, gerų žodžių sakyti, laikraščiuose rašyti, tiesiog. O jeigu turi ką nors pasakyti blogo, tai patylėk, nes būsi neoriginalus, nes jau 100 pasakė ir dar 1000 pasakys. Reiškia. Tai vat apie tai, kad mes vis dėlto galėtumėm daugiau, kaip ir Dalai Lama sakė, jūsų gyvenime atsitinka tiek gražių dalykų, tiek pasiaukojimo. Tarp mūsų vaikšto tikri šventieji, tie, kurių niekada nebeatifikuos niekas, tie, kurie niekada nesigyrė, kurie daro fantastiškus dalykus ir tuo reikia tikėti, ir tai yra. Ir iš vis Jonas Paulius II tokią teoriją mirties ir gyvybės kultūros kalbėjo jis apie tai. Tai vat tai, kad, sakykime, mes nekenčiam medžių, nemylim gyvybės, ar ne? Kad mes kapinėse iškertam medžius, kad nereiktų lapų grėbstyti. Kad dabar, reiškia, nesugebėdami Laisvės alėjos niekaip, reiškia, visi laimingi vaikštom per tą purvą metus laiko ir garbinam Matijošaitį su jo šutvė, reiškia. Kad Laisvės alėja netvarkoma šitiek laiko, reiškia, ar ne? O sakėm, kad tiltą sutvarkę per vieną naktį priskyrėm, reiškia, Panemunės, kas yra visiškas marazmas. Bet nepaisant to, jeigu dabar eisite per Nepriklausomybės aikštę, tai pamatysit, kad dar 4 medžiai, 100-mečiai kryžiais pažymėti, reiškia. Reiškia, tos visos firmos, kas ten Kauno Kautra, ar kas ten neturėdamos ir nesugebėdamos Laisvės alėjos daryti, kad įsajant pinigus kerta medžius. Taip kaip, reiškia, kokios erkės. Iškirto vieną pusę, visą polikliniką verkė pernai vasarą. Per Nepriklausomybės dieną iškirto 4, dabar dar 4 pažymėjau, nes pinigus reikia įsisavinti, reiškia, reikia daryti. Arba ir patys pagalvokite apie savo aplinką. Nu, tai dabar tiesiai šviesiai, reiškia, kiek
iškirtot prie savo namų krūmų, želdinių ir su šiktom trinkelėm išdėjot, reiškia. Vienodom visur, unifikuotom, tokiom kaip skerdyklo, kaip lavoniniai, reiškia. Ir nėra paukščiukų, aš gyvenau prie Vytauto parko, Lakštingalo šilbio visą gyvenimą, sugalvojo, kad reikia krūmus valyti, išvalė, nei vienos Lakštingalos, reiškia. Ir tik tai daugiau toksiškumo, daugiau alergenų ir panašiai ir panašiai. Tai yra būtent apie gyvybę. Kas yra gyvybė? Ar aš medį pasodinau ar nukirtau, reiškia? Ar aš gerą žodį pasakiau žmogui, ar aš jį supeikiau, dar apsidžiaugiau, kad jam nepasisekė, kad jį pagavo. Viskas, ką darom gero, darom savo. Visą, ką darom blogo, darom savo. Va šitą senų žmonių išmintį, jeigu mes atsiminsim, tai aš manau, kad jūs tikrai rasite laiko, rasite žodį tam vienišam senukui, kuris gal kartais veda iš kantrybės, tai įkyriai babytei, kuri ten su tais vaistais tik pretekstas, bet tai reikia jūsų pokalbio kaip placebo, nes dar senovės lotynai sakė, kad dixit animam levavi, pasakiau ir palengvinau sielą. Taigi aš jums linkiu tokios kūrybiškumo, o jūsų kūrybiškumas yra tas žmogiškasis bendravimas. Tuos vaistus tai jau pagamino kiti, o jūs prie tų vaistų galit pridėti labai daug procentų, vos ne 60 senukam, kiniečiam, kaip čia sakė. Arba atimti galite, piktų žodžių, nedėmesių. Tai aš linkiu, kad, reiškia, tikrai iš jūsų darbo vietų visi klientai, ir ypač tie, kurie pikti, negeri, nervingi, išeitų šiek tiek geresni. O finale dienos jums susikauptų toks, reiškia, gerų darbų ir bendro gėrio dauginimo krūvis ir kažkaip jis gerintų atmosferą ir Lietuvoje, ir Kaune, ir verstų pabėgusių sugrįžti, nes man atėjo baisi mintis į galvą neseniai. Tai jau kalbama, nežinau, čia yra šiauliečių, panevėžiečių, kad reiškia, jeigu nukris gyventojų skaičius iki tam tikros ribos, šitie miestai praras statusą didmiesčių ir finansavimą. O kas bus tą dieną, kai pasakys NATO ir Trumpas, ir NATO ir Senatas, kad, reiškia, jie nekenčia to savo Lietuvos, jie išsilakstė, jų gyventojų skaičius toks, kad jų ginti neverta. Tegu jos pasima kolonistai, rusų, baltarusių, kas tik nori, tegu gyvena, nes tuščio žemės, reiškia. Tai aš galvoju, visi pagalvokim ir vaikams patarkim vis dėlto, jeigu mylim Lietuvą, jeigu čia mūsų namai, tai vis dėlto kiekvienas jau melas, tai ką sakė Kubilius, labai gerai, kad važiuoja visi, labai blogai, kad važiuoja. Taigi mūsų namai yra čia, o namai, kaip sakė Dostojevskis, yra ne pastatai, o yra žmonės. Tai branginkim vieni kitus, gydykim gerų žodžių, gerų jausmų, bet pirmiausia nežeiskim ir nesusargdinkim. To ir linkiu. Iki pasimatymo. Sėkmės.